Autorius pristatinėti labai nereikia, čia visi susirinkę žino, pas ką ir ko atėjo, bet vis tiek pagal protokolą pasakysiu, kad neaišku, kas jis toks, ar jisai mokytojas, ar jisai vaikščiotojas, ar jis rašytojas, ar jisai kapinių tvarkytojas, žydų ir jaunimo vadovas ir žodžiu, man jo tapatybė labai neaiški kažkokia tai, bet šiaip žmogus geras atrodo tikrai. Tai va, ir turim labai labai įdomią, intriguojančią knygą, į kurios pristatymą jūs visi ir susirinkot. Žydai lietuvių literatūroje. Mane patį visą laiką domino, ko giliau į senovę, kaip atstatyti tokį mąstymą, mentalitetą, kaip žmonės galvojo, žiūrėjo vieni kitus senesniais laikais. O čia už sienos išaugusi rašytoja Kristina Sabaliauskaitė, sykį per susitikimą su rektorium ir su visuomenė, universiteto rektorium, kalbėjo, kad sunkiausias dalykas yra atgaminti tų laikų mąstymą. Kad tu gali labai daug detalių, labai daug istorijos žinoti, gali praktiškai atkurti scenografiją, gali kostiumus atkurti, bet taip, kaip jie galvojo, praktiškai yra vargu ar įmanoma netgi. Bet vis tiek tai yra labai įdomu ir kažkokius bandymus daryti, manau, kad reikia ir labai naudinga. Tai šią knygą aš irgi traktuoju ir iš šitos pusės. Ir suprašau, kad taip ilgai kalbu, gal ir pradedam tada. Tai kodėl dabar čia šitą knygą parašėjai, pasakyti? Mes žinom, beje, pamiršau paminėti vieną jo. Iš tapatybės pusių tai jis yra žemaitis, sionistas žemaitis, ar sionistas žemaitijos, dažnai per susitikimus jį tai pristato. Tai prašom, žemaitė, sionistas. Kadangi esu mokytojas, tai aš atsistosiu, man tai smagiau ir taip įtaigiau kalbėsiu atseit. Tai labas vakaras visiems ir labai netikėta, kai jūsų tiek daug atėjote, tai yra košmaras gaišti savo laiką. Vietoj to, kad ramiai arbatą gertumėt namuose, knygą skaitytumėt kokią rimtesnę negu šitą. Va, tai ačiū Jums, kad atėjot visų pirma ir labai smagu yra Jūsų guves akis matyti. Knyga yra tokia nei šiokia, nei tokia, kaip ir Toleikis. Reiškia, tai aš iš tikrųjų esu žemaitis, negana to dar iš Klaipėdos krašto. Tai mano kaime buvo 4 šeimos, kurios namuose net vokiškai tarpusavį kalbėjosi, o plus dar sibireko buvo. Ir rusiukų buvo, žodžiu, ir staravierų, ir ko tik nori. Tai aš tokiu keistoj terpėj užaugo, bet labai tokiu dėkingui, nes kiti visą laiką buvo nuo pat gimimo kartu su manim. Negana dar to paskutiniai ubagai dar ateidavo į kaimą. Ilgmarė buvo tokia garsenybė. Va, tai šita knyga, kas čia yra? Čia yra, reiškia, žydai lietuvių literatūrai 100 metų laikotarpis paimtas. Paimtas labai simboliškai, taip santykinai. Nuo Donelaičio Rėzos metų leidimo, suprantat, iki nepriklausomybės paskelbimo 1818, 1918 metai. Ir labai santykinai, nes ten vienoje vietoje net esu nugrybavęs į postsovietmetį apie Zajančiauską, tokio komunistą, labai tokia empatiška žydam, šiek tiek rašau, bet kaip tokia nukrypimo tema, ar ne? Tai knyga kalba būtent apie tai, kaip vaizdavo lietuvių literatūrą, kaip buvo vaizduojami žydai lietuvių literatūrai per tą 100 metų laikotarpį. Šiek tiek yra užgriebta ir publicistika, apybraižo straipsniai, sakykime, Povilas Višinskis. Taip, mūsų sąmonė jis nėra rašytojas, jis daugiau toks žemaitas atradėjas, ten moterų suvedžiotojas, kuris atvedė moteris į literatūrą. Va, tai Višinskis, bet vis tiek jis yra parašęs ir apsakymų, ir tikrai buvo jo tokia viena iš gyvenimo perspektyvų tapti rašytoju, bet jis pasirinko rašytojus perėti, pasiėmė kitą pašaukimą, bet jis buvo nepaprastai stiprus ir įdomus publicistas. Tai apeiti Višinskį per šitą epochą būtų buvę labai nesąžininga. Tai va, tai, žodžiu, ko tu manęs klausi? Kodėl knygą parašė? Tai va, o su knyga taip ir atsitiko, dėl viso ko kalta gali būti, čia daug kaltininkų yra iš tikrųjų. Irena Veisaitė tai yra viena tokia iš kaltininkių, nes jos būte aš susipažinau su Kavoliu. Jis man labai patiko, jis toks nepasipūtęs, intelektualas, iš karto taip tu matai, kad žmogus įsilavinęs, aristokratiškas ir visiškai nepasipūtęs. Tai
kai man pradeda patikti žmogus, aš puolu knygas jo skaityti. Ir tada aš labai įsitėmėjau jo tą tokį išsireiškimą iš 19, jis kalbėdamas apie Kudirką, apie apskritai Lietuvos istoriją, sakė, kad apie visuomenę galima labai daug ką pasakyti, kaip yra trys dalykai, kokiai padėti santykis į žydus, kokie yra įstatymai ir panašiai, žydai, moterų teisės ir mažumų teisės, religinių mažumų arba tautinių mažumų teisės. Ir per šitą, reiškia, perspektyvą tu gali žiūrėti, kaip kito Lietuvos visuomenė, kur buvo regresas, kur buvo progresas, ir tikrai tu matai pakilimus, nuosmukius, ypač Rusijos imperijos okupacijos nuosmukius ir taip toliau. Ir aš pagalvoju, nu, jeigu taip, jis apie Kudirką rašo, be abejo, Kavolis paliečia Kudirkos klausimą, yra atskiras jo tekstas apie tai, galvoju, o jeigu tai paimti vieną literatūrą pažiūrėti. O kadangi aš esu toks zanūda, nu to, nudnik yra toks geras žodis žydiškas, nudnik, aš esu nudnik. Reiškia, ir aš galvoju, aš kadangi galiu baisius tekstus skaityti tokius trečios rūšės literatūrą, aš esu pajėgus skaityti, aš galiu neapsinuodėjim, be jokios detoksikacijos man nereikia, aš galiu skaityti trečios rūšės literatūrą. Aš galvoju, aš imsiu ir perskaitysiu viską, pažiūrėsiu, kaip tie žydeliai atrodo. O toks keistas eksperimentas, o toks nei šis, nei tas. Ir kai visi skaitė tada kokios nors modernius Kocį, Bernes, ten dar ką nors ir visi taip tokie krūti buvo Facebook'e. O aš Jesu Kaitį skaitau, mačiu Kėkštą kokį nors ten, suprantat. Nežinau, ten Fromą Gužutį, Šiauliniškio pjesės kokias, apie kurias visi seniausiai pamiršė. Aš perskaičiau labai daug pamirštų tekstų. Jie yra, jie ir sovietmečio buvo, ir tarpukario Lietuvoje, caro laikais tie tekstai buvo, bet jie yra tikrai pamiršti. Ir jų nebekartoja, prie jų nebegrįžta mūsų visuomenė, per tą 32 metus niekaip nesuspėjo grįžti. Nu taip, toks gyvenimas dabar audringas. Tai, aš manau, kad čia irgi toks buvo mėginimas pasižiūrėti ir ne tik į gerai žinomus tekstus, bet visiškai užmirštus tekstus. Ir tie tekstai labai tą visą kontekstą plačiau parodo tada. Tai ne vien tik Valančius su Kudirka rašė apie žydus, bet žymiai, žymiai daugiau. Ir buvo tie, kurie nerašė. Kažkaip jie nerašo ir nors tu ką. Reiškia, bet nerašymas, nutilėjimas taip pat yra pasakojimas, tai yra taip pat naratyvas. Kai mes skaitome kai kuriuos atsiminimus, sakykime, žmonių, kurie iš 20 amžiaus perspektyvos rašo, jie kažkodėl tai nematė žydų, nors tu ką, 41 metais ne vieno žydo, kažkaip tai nepastebėjau. Ar ne? Ir tu skaitai tos atsiminimus ir supranti, kad tai irgi yra jam nemalonu apie tai pasakoti, nemalonu prisiminti. Ir tai yra aišku. Ir labai garbingi žmonės, tarp kitko. Nematė žydų 41 metais nors tu ką. Va, tai tas nematymas irgi yra pasakojimo dalis, be jokios abejonės. Va, tai pradžiai gal tiek. Pradžiai taip. Tai žodžiu, inspiravo Kavolis, Veisaitė ir Kisa Moisevičius, kaip matosi iš padėkos, iš pabaigos. Jisai galvoja, kad tai vienintelė knyga, kur parašyta padėka jo katinui taip pat. Jeigu kai nusipirksit ir skaitysit, pabaigoje rasit, kam jisai dėkoja. A čia naudojusi progą pasakydamas, kad Kisa Moisevičius nėra mūsų šeimos narys ir žmona negyveno su dviem vyrais, reiškia, bet Kisa Moisevičius yra katinas. Kisa Moisevičius, kuriam sukako prieš kiek tai porą savaičių, sukako 18 metų. Tai. Taip, tai yra solidu. Ir Kisa, kodėl Kisai padėka yra? Todėl, kad Kisa neturėjo žalingo įpročio laipioti ant kompiuterio klaviatūros. Kisa nėra niekada dilyt paspaudęs. Tai dėl to reikia dėkoti žmogui, nes taip, nu, negali taip atsainiai. Taip, ir nevalgo kiaulieną. Jis vištieną mėgsta ir triušieną, galiu pranešti iš karto. Šiandien mažutis tą ir darė, reiškia, gavo. Ko jis palaugavo? Vėlėta, ką jis šiandien? Ai, vištienos gavo. Iš kugelio beje, išimtos. Taip. Tai dabar grįžtant prie to, reiškia, ką mes su dėkingas, tai vienas iš tų dėkingų, reiškia, yra Kavolio tekstai ir tas susitikimas ir pasirėnus su jo bute, ar ne. Tai galėjo būti kokiais 90, kokiais 5 gal metais, gal ne, dar net anksčiau. Tai čia prieš 1000 metų. Va, ir dėl to,
Tai yra vienas toks impulsas ir paskui vieną, ir aš kada užsikrėčiau tą tokią įdą, toks kaip kažkoks psichinis iškrypimas, reiškia, tu skaitai ir kur tik žydai paminėti, visai kas su pieštuku, tik ž, reiškia, ir visos knygos tokios subraukytos ir nuorodos pasidarytos ir taip toliau, taip toliau. Ir aš pradėjau pliurpti apie tai, ką aš skaičiau, reiškia, ypatingai Irenai pasakot. Vitelio, tai jūs kokį tekstą turite padaryti, taip, nu, jeigu jūs jau susidomėjote tą temą. Nu ir pirmas toks bandymas buvo, ten kažkoks grantas, pusgrantis buvo ten kelių mėnesių, ten atsimenu, kad Mindaugas Kvietkauskas mus turėjo prižiūrėti su žiedeliu kartu. Ir aš tą tekstą išperėjau tokį pirminį, jis buvo labai labai super žalias, tai pirmas hipotezės, kurios paskui rašant knygą gerokai pasikeitė, beje, kai kas. Va, ir taip atsirado tas tekstas. Ir pirmas buvo debiutas, reiškia, to teksto, labai tokio, sakyčiau, net jautrioj tokioj situacijai. Aš vien prieš kiek ten metų buvau bedarbis, kokius 4 mėnesius, nelabai man sekėsi to darbo užsikabliuoti ir panašiai. Ir mano bičiuliai, katalikai ir žydai, nusprendė man padėti, reiškia, kad aš galėčiau gal kokias paskaitas. Ir Simonas Alperavičius sako, Vytai, gal tu kokią paskaitą mums galėtum paskaityti? Sako, mes to mažą, tokį biškį honorių sumokėsim, kokį nors ten šiek tiek litų. Ir sako, galiu, žydų lietuvių literatūrą aš jums galiu papasakoti. O tai ir buvo toks vat, pirmas tarsi visuomenės skaitimas už tos mano skaitimus. Teko pereiti rusų kalbą, ten buvo daug, daug vyresnio amžiaus žmonių, tai buvo prieš daugelį metų, tai dabar yra visai iš esmės kita bendruomenė. Bet man buvo labai smagu, kad žmonės prisiminė iš vaikystės kai kuriuos tekstus, kas iš Lietuvos kilė. Ir Kaune, Žakas Hercas irgi pasikvietė ir Kaune tai paskaičiau. Nu, Kaune jau buvo kit, nes ten visi Donelaitį žinojo mintinai, ten jau buvo galima dalintis kaip reikia. Tai visokių tokių keistų prisidėjimų yra prie tos knygos ir čia tokia kaip ir tokia labai, labai privatinė istorija. Galima apie tai atskirą tokį tokią talalušką papasakoti, sukurti tokią pasakojimą. Tai labai įdomu, tai bus sekančio knygoje. Dabar mes sutarėm, išduosiu paslapti, kad mes sutarėm, kad valandą mes kalbam šitas talaluškas ir pusvalandį skiriam klausimams, taip kad galit formuluotis ir užsirašyti klausimus ir manau, kad... Aš pasistengsiu viską papasakoti, kad klausimą nebekiltų, kad galėčiau saugus išeiti namo. Nu, tada mes čia kiek parų įsitaisysim, kad tu viską norėsi papasakoti. Apsidirsim kaip su voveriu. Va, tai po truputėlį judėkim prie knygos, bet irgi nuo tokios įžangos. Aš jeigu sakiau, kad įdomu, kad galima vat, sužinoti, kad literatūra yra vienas iš būdų bandyti perskaityti to laiko mentalitetą ir žmonių mąstymą ir pažiūrės ir taip toliau. Bet raštas atsirado ir lietuviški tie rašiniai 19 amžiui. Ir jau atėjo su nelabai ypatingai besiskiriančiu nuo europinio konteksto, su tokiam antisemitiniam, antijudaistiniam nuotaikom. Iš kur valstietis dar pradėdama skaityti Valančių ar vienu, arba kas ten pats pirmas, nu, Stanevičių ten, jau žinojo, kad tas žydas yra nelabai su juo ten kažkaip gerai. Vienoje vietoje čia užsiminta knygose, kad prieš raštą buvo vaizdas, ar ne, kad buvo kalvarijos, buvo tie kalantys prie kryžiaus, pavaizduoti žiaurus, negražus. Jie savo veidais tyčia, netyčia buvo vaizduojami truputėlį kaip semitiški, kaip žydiški, su pabrėžtinais brožais tokiais. Ir ar per pamokslus, ar per kur, žinom, kad Senojo Testamento nežinojo, neraštinga publika apskritai, didžiaja dalim, viskas, ką jie gavo. O dabar kaip knygoje išduosiu, rašoma, kad tas pats Valančius, kuris nėra toks blogas, pasirodo, bet rašydamas liaudžiai, jisai stengiasi įtikti, ją konsoliduoti kažkaip tai. Ir jau žinojo, kad taip, kad jį išgirstų, jisai turi įpinti šitų antisemitinių, antijudaistinių tokių gaidelių, kad valstiečiai būtų priimtina, kad nepradėtų staiga sakyti, kad būtų ta skirtis tarp kataliko, gero žmogaus ir
visų kitų. Dar kitas klausimas, kiek žydas blogesnis už, nežinau, už čia gyvenusį totorių, ar vokietį, ar kažką. Tai kaip, ar irgi... Ar turi kažkokių tai vat išvalgų, ko neparašiai, kaip buvo atsineštas tas pagrindas, kuriam Valančius stengiasi įtikti su savo raštais, o kad įtiktų, žodžiu, skambėtų kaip antižydiška šiek tiek, nors kitur paskui tu parodai ir teigi, kad jisai buvo europinės klasės inteligentas ir tokių kompleksų neturėjo. Aš suprantu, kad dabar per kiekvieną knygos pristatymą man labiausiai teks aiškintis dėl Valančiaus. Ir tai yra natūralu. Daugiausiai vietos. Jo, kadangi ir knygoje daugiausiai vietos. Ir mano, pavyzdžiui, požiūris, kol aš pradėjau tos tekstukus, taip visiškai absoliučiai mėgėjiškai, tiesiog toks kaip hobi, ar ne, žaisdamas su tais tekstukais, tai aš apie Valančių kelis kartus pats asmeniškai savo nuomonę keičiau. Vienu metu jis, man atrodo, labai klasikinis antisemitas, po kiek laiko man atrodo, kad jisai fainas vyras ir čia nėra ko kabinėtis prie jo. Tai staiga mane profesorė, mano buvusi dėstytoja, labai garbingas žmogus, Vandas Zaborskaitė, tai mane lygi ir įtikina, kad čia toks liaudės taluškas, koks čia antisemitizmas, koks čia antijudaizmas maždaug, ar ne? Paskui galvoju, o gal ne, o gal kaip? Tai iš tikrųjų, iš tų aptarimo autorių turbūt yra pats sudėtingiausias atvejis yra vyskupo Motiejaus Valančiaus. Kadangi, na, kuo aš remiausi? Aš remiausi visą, kas išspausdinta 19-20 amžiuje, nu, ką galima rasti, visi raštai, gyvenimai šventųjų, mergelės Marijos gyvenimas, Jėzaus gyvenimas, Dovido psalmai, reiškia, ir panašiai. Kantičkas labai įdėmiai perskaičiau, labai įdėmiai, tarp kitko Marius man buvo paskolinęs, aš paskui įsigijau, savo turėjau irgi. Va, tai Kantičkas perskaičiau Valančiaus verstas, nu, to adaptuotas iš Lenkų gal. Ir visus tekstus išskyrus Davatko knygą, bet jinai nėra tokia labai svarbi galbūt. Tai man, kada jau galų gale viską perskaičiau, ką jis parašė, ir galų gale, kai perskaičiau visus įmanomus tyrimus ir Merkio monografijai, net Binkio biletristinė knygų, tai Biržiškos, nu, tokias, kur tik koncepcijos iš esmės yra, tai galų gale, nu, šiokia tokia hipotezė susidarė, kas buvo Valančius. Bet čia pagal Toleikio tik tais versija, labai mėgėjiška tarp kitko. Aš nesėdėjau archyvuose 19 amžiaus, tikrai nesėdėjau. Va, tai suprantate, tai man susidarė toks įspūdis, kad jis antisemitizmą, antijudaizmą, antisemitizmo yra labai nedaug, ten vienas yra toks tik kūrinys, kurį galima priskirti, kad tai yra klasika antisemitizmo. Bet šiaip antijudaizmas visur viešpatauja. Tai ten ta linija tokia labai aiškiai yra perimta iš lenkiško naratyvo, kas be ko, iš lenkiškų maldaknygių, lenkiškų panašių tekstų, į kuriuos Valančius labiausiai ir rėmėsi žiūrėdamas, rašydamas lietuviškas adaptacijas. Bet, pavyzdžiui, jo gyvenimai šventųjų, tos visos knygos yra naratyvas žemaičiams. Tu ten skaitai apie Egiptą, bet atrodo, kad lyg tai čia žemaitijų veiksmas vyko. Jis tokius vaizdus pateikdavo, kad tas žemaitis, kaimėtis viską suprasdavo ir viską galėdavo įsivaizduoti. Ir tada tu pamatai, kad Valančiui buvo svarbiausiai lietuvį žemaitį kataliką atskirti nuo visų kitų. Nuo liuteronų būtinai, pirmoje eilėje nuo liuteronų, eretikai, ar ne? Nuo stačiatikių, labai svarbus reikalas, ar ne? Ir nuo žydo, kas be ko. Va, tai jo programa. Ir jis naudoja tokį liaudišką antisemitizmą, sakyčiau, net liaudišką, ar ne? Tarsi, ot, kaip žemaičių vaikas žiūrėjo į žydus, prisižiūrėjęs visokių folklorinių baubų, taip jis pateikė savo herojus. Ir tokiu būdu, man atrodo, kad Valančius būtent tą tokį liaudišką antisemitizmą, antijudaizmą naudoja kaip priemonę, kaip vitaminai, kaip papildai maisto. Vat tokie. Vat dar prie viso šito, vat pridėsime tą, bus geresnis efektas. Mane supras. Suprantat, per Bernelių mišęs, Palangos Juzės epizodas tas gražusis, ar ne? Ten žmonės susirinka bažnyčią atidaryti, laukia kunigas toje ateis, bus vakarinės mišės. Superinis momentas yra toks, kas į Dievą tiki, tą žino, kaip tai yra intimu, kaip tai yra svarbu žmogui, ne? Bernelių mišės. Ir toks epizodas, sako herojus, Palangos Juzas, sako, juntu, kad kažkas šmaukšti į kišenę ranką kiša, ne? Capt!
žydukas. Ne? Žydukas. Aš jam šmaukšt per ausį, šmaukšt per kitą ausį. Tada dar su koja kabakšt, kabakšt. Dar keli vyrai irgi priejo to aukštaus. O jis tyli nieko nesako. Paskui pašoko ir greit pabėgo. Nu, suprantat? Toks keistas epizodas. Kas įdomu, kad sovietiniai cenzūrai ta vieta keisdavosi visą laiką. Reiškia, sakykime, chrestomatija jau nėra. Ten žmogus kišo ranką. Ne žydas, bet jau žmogus kišo ranką. Kišo žmogus dar keliose vietose, bet jau dvitame jau buvo žydas, atstatyta vėl originalas. Reiškia. Bet kur būdavo mokiniams, reiškia, pateikiama sovietiniai Lietuvoje, tai visgi buvo žmogus kištelio ranką. Bet dabar vėl, kai pasižiūrim, paprastas rodos, nu kokia čia, nu, maža detalė, ne? Bet jeigu žiūrėti pagal tą 19 amžiaus antijudaistinę bažnyčios poziciją tokia, kuri tikrai buvo dar tokia neskanu dabar tą prisiminti dabar mum, ar ne? Tai ten yra super. Duoda mušą į pasąmonę, kas kaltas dėl Jėzaus mirties. Suprantat? Kas kaltas dėl Jėzaus mirties? Žydukas, aš tai jums iliustracija. Net iš kaimo atėjo dar priminti mums apie tai. Suprantat? Ir čia, vat, reiškia, šitos priemonės, jos duoda labai, sakyčiau, gerą efektą. Bet Palangos juzai negalima sakyti, kad ten yra maniakiškai žydai blogai vaizduojami. Nu ne. Ten yra, jis tai duoda pinigėlį, reiškia, karčiamos, reiškia, karčiamininkui. Tas iš karto pasako, kur gausi užsakymų, paskaidu eiti. Kol nedavė pinigėlį, nekalbėjo iš vis taip, nieko nežinau, ne, davė pinigėlį. Nu, reiškia, tai žinia lietuvių tautai, kad informacija kainuoja. Ar ne? Tai toks nu, 21 amžiaus toks momentas, ar ne? Tai vat čia yra tokia pusė Valančiaus, kur mes jį turime tokį, ar ne? Bet yra namų knyga, o tokia stora knyga. Lenkų kalba toks kaip savotiškas dienoraštis konspektai. Jis ten ypatingą dėmesį kreipia į unitų teisų suvaržymus, unitų bažnyčios, reiškia, išniekinimus, vertimus per jėgą, stačiatikės ir panašiai. Apskritai, bažnyčios reikalai, net iš vokiškos spaudos kažką persirašydavo ir veri. Lenkų kalba. Yra ir lietuviška versija, dabar lietuvių kalba galite, kas norite paskaityti, prieinamas reikalas. Ir ten, reiškia, nėra absoliučiai jokio antisemitizmo, jokio antijudaizmo. Tu skaitai kaip aristokrato inteligentiško žmogaus tekstą. Kadangi Valančius ir turėjo dvi tapatybės iš tiesų, jisgi buvo lenkų kultūros žmogus, lietuvišką kultūrą jis tik kūrė. Suprantate? Ir tu matai, kad dar nereikia pamiršti, kad jis teologiškai buvo labai pasikaustęs. Nu, nebereikalų buvo paliktas Peterburgį dvasinį akademiją dėstyti. Suprantate, tai yra viena pusė. Ir dar yra toks labai smagus momentas. Kada Valančius buvo namų areštė Kaune, tai jūs žinote, kad jį, nu, ten caro ochranka vidury baltos dienos pas jį kratas darydavo, į krosnį lyzdavo, ieškodavo spaudos ir nieko nerazdavo. Jis buvo fantastiškas konspiratorius. Va, Tai, o iš to laikotarpio mes žinom tokį labai gražų epizodą, kurį kunigas Alekna, pirmas jo biografijos autorius platesnės, pateikė, ar ne? Valančius per kiekvienas Velykas, kartą ypač, kai dar sutapdavo su žydų Velykom, susitikdavo su Slabotkis vyriausiu rabinu ir dar palikdavo 50 rublių jo neturtingiam žydeliam. Rodos, nu, kas čia per epizodas? Bet vadinasi tai, kas yra parašyta paaugusių žmonių knygelėje, reiškia, kad kai sen deda iš šuns dienas, ten kokius 7 punktus nurodo, kodėl reikia su žydais neprasidėti, bet jis pabaigė, tai rezimuoja taip, bet jie vis tiek yra Dievo, mes turime su krikščioniška meilė žmogų žiūrėti. Tai, va, tai vadinasi, jis bent asmeniškai, tai visgi su krikščioniška meilė žiūrėjo. Tai va, mes turime tokį, tai nėra šizofrenija, tai tiesiog yra tarsi dvi tapatybės ir jis, reiškia, tarsi empatiškai persikūnyje į žemaičio kaimiečio kailį ir rašo jam tokius tekstukus, kad tas žemaitis mažutis viską galėtų suprasti. Čia yra tik mano hipotezė, bet man prioritetai, tai pirma ta žemaitė sukultūrinti, nesvarbu, kad žyduką biškį paminant. Jis yra pats didžiausias 19 amžiaus švietėjas. Be jo mes čia dabar susitikimas vyktų tikriausiai gudų arba lenkų kalba, tik ne lietuvių. Patikėkit man. Ar galima sakyti, kad reiškia, nu, vat visi ten daug tų kitataučių, nuo kurių reikia atsiskirti. Nuo lenkų beje nereikia atsiskirti. Nelabai, jam lenkai nerūpėjo, lenkai katalikai. Ne. Taip, bet reiškia, vat, nu, ar jisai mini kur nors, nu, čigonai dar ten pasifiguruoja. Yra toksai tekstukas, kad jų reikia vengti, nes makliorai ten gali apgauti. Taip, nu, stačiatikiai blogai, vengrai va blogai. Ar galima sakyti, kad iš jų blogiausiai yra žydai, nes jie plius dar ir nužudė Jėzų?
Žydai taip, be abejo. Drąsiai. Tai bet priežastis vėl yra kita. Blaivybės sąjūdis. Į tą keturių metų įtampą buvo baisi, galinga. Nesvarbu, kad Valančiusgi buvo užverbavęs ne vieną turtingą žmogą, kunigaikštį net, kurie savo bravorus uždarė. Kai kurie patyrė po 15-20 tūkstančių rublių nuostolių. Tai yra astronominiai skaičiai, tai yra milžiniški pinigai. Ir jie patyrė tuos nuostolius savo noro. Karčiamas, taigi iš Lietuvos ponų žydai visi nuomavo. Čiagi bendras biznis buvo. Bet žydam per uodegą kliuvo. Bet Nariškinas turėjo tą akcizą ir kažkaip tai buvo caro valdžia suinteresuota tos degtinės parduoti. Labai. Nes man prieš pat sukilimą nebebuvo iš ko algas mokėti. Nes kaip visuomet Rusijos biudžetas šlapės, Tarybų sąjungos šlapės irgi biudžetas buvo iš degtinės, taip ir tada. Ir tikrai šiaurės vakarų krašte, ketvirtais blaivybės sąjūdžio metais nebebuvo iš ko mokėti valdininkams algas. Ir ar nebuvo taip, kad... Nesurinko pinigų. Kad kažkokia taip privilegija žydams suteikė tas karčiamas nuomoti ir prekiauti, nes žydai atsiskaito tvarkingai, skaičiuoja patys neprasigeria tenais ir žodžiu, visas ūkis važiuoja. Ne, nu mato, bet vėlgi su ta įtampa, ten yra... Labai sudėtinga, kaip mes galėtume vertinti apskritai Valančiaus testamento, kuris buvo varpe paskelbtas. Ir kokį įtaką apskritai, kokį rezonansą sukėlė tas Valančiaus testamento paskelbimas varpo pogrindinimo laikraštėje. Ten yra Valančiaus toks neva prisipažinimas, kad žydai man siūlė didelius pinigus, kad aš atsisakyčiau blaivybės sąjūdžio. Nes jie patiria didelius nuostolius, kai kurios karčiamos beje bankrutavo, užsidarė net. Tai va, tai čia yra tas toks, bet čia reikia suprasti. Tiesiog programos visai skirtingus, reiškia, vieno nori, kitas. Čia tai buvo neišvengiama. Jeigu būtų škotai nuomavę tas smuklės, būtų lygiai tas pas su škotais, buvo koks skirtumas. Bet čia atveju be abejo kliuvo žydams per uodegą kaip reikia. Nes matote, ten yra vienoje vietoje labai aiškiai pasakyta. Ir kodėl aš tas sieju ne su antisemitizmu, o su antijudaizmu. Reiškia, todėl, kad nu, labai aiškiai jis pasako, kas yra karčiamas, yra velnio koplyčios. O tai kas tada koplyčioje dirba? Nu, tai velniukai tada. Kas yra tie velniukai? Žydukai. Nu, labai aiškiai koreliuojasi viskas. Tai ne, vis tiek naratyvas jis yra toks labai aiškus. Čia, kad ir kaip viniosis, kaip raitykis, kaip ungurys petelniai, bet neišeina išsukti, niekaip neištemsim. Reiškia, kad ir kokie advokatai bebūtume, čia šitoje vietoje Valančiaus mes neištempėm. Bet jis kaip žmogus, asmeniškai, regis buvo labai padorus ir visai neantisemitas. Bet naudoja, vat, kaip mes galime naudoti degtinį žmonės nugirdyti, o jis naudoja antisemitizmą kaip kažkokią priemonę. Bet sakau, bet čia yra tik Toleikio hipotezė. Aš taip nepretenduoju čia kaip koks, nežinau, Saliamonas į didelį išmintį. Ne. Kaip sakė, jeigu ne Valančius, dabar kalbėtumėm gudiškai arba dar kažkaip. Tikriausiai. Reiškia, o jeigu ne Valančius, gal iš vis būtumėm prasigėrę, greičiau. Sunku pasakyti. Dar labiau negu. Aš mėgstu pakalbėti alternatyviomis istorijos par tokiam. Bet istoriją kurti nemėgsta, aš neįdintas. O beje, kaip manai, ar kad jisai kartais ten painioja sąmoningai ar nesąmoningai, kad tos sargybinius, kurie saugojo žydų kapą ir kai Kristus prisikėlė, tai jisai sako, kad žydai buvo sargybiniai. Taip. Yra net ne vienoj vietoj, tarp kitko, ne vienoj vietoj. Ir kantičkose yra, ir kitose naratyvose yra. Taip reikia pasakyti, yra vardant to liaudiško švietimo, yra atsisakoma evangelinės tiesos. Nes vienoje vietoje plaka žydai, reiškia, plaka Kristus žydai, kitoje vietoje romėnai. Ir taip makaliojasi. Tai tas kaimo žmogelis net nelabai begalėtų susigaudyti. Tai romėnų kareivių egzekutoriai buvo, ar visgi žydai? Tai tokia makalinė. Kaip ir matote, ir bažnyčios vizualiavime, ne 19 amžiaus pradžios, pavyzdžiui, jeigu esat pastebėję, kaip atrodo romėnų kareivių, visi tokie kažkokie labai semitiški veidai, žiauriai. Nu, bent daugumos bažnyčių senesnių, tai tikrai atkreipkit dėmesį. Taip. Ai, dar yra vienas momentas, pats svarbiausias, turbūt, kodėl aš drįstu sakyti, kad širdyje jis gal ir nebuvo toksai, kaip rusai sakyti, jarai antisemit. Yra Valančiaus
ar keturios, ar penkios politinės brošiūros, kurias jis pats rašė. Ir ten praktiškai yra lietuviams politinė programa. Ir ten apie žydus yra labai mažai. Visas dėmesys yra kreipiamas į Rusijos okupacinę valdžią. Pagrindinis dėmesys ir pagrindinis priešas, tautos priešas yra okupantas. Jo žandarai ir ten visos instrukcijos yra, kad saugokitės skundikų, kad patys baisiausi žmonės yra lietuvių skundikai, kurie skundžia, nu, apie knygas praneša ir panašiai. Tai tas yra turbūt, aš drįščiau sakyti, kad šisose brošiūrose turbūt Valančius yra pats tikriausias ir nuoširdžiausias, nes jis jau ten rašė jo vabank tiesiog. Jau. Ir tai ir prieš pat mirtį paskutinė jo tekstai. Jo, ir, na ir turbūt tie stereotipai truputėlį kaip to šmugelninko arba ten, kur nebūtinai kiša ranką į kišenę, bet ten jis žiūri kaip išlupti paskutinį grašį, turbūt nuo tų laikų ir atsirytę ir iki šiandien, iki visur. Sunku pasakyti, sakė, tarkim, ta, ką aš radau tekstuose, net eilėraščiuose, pasakėčiuose. Nes kiti visu... jo bendražygiai, ten kaip Dovidaitis ar kas nors, jau nebėra to tokio didelio švietėjiško momento, ar ten teologinio ir viso kito. Ten eina tik tai tas sukčius, nužudęs Kristų ir girdantis dorą kataliką. Mes turime tokius pagrindinius tipažus, kurie yra būdingi visai turbūt rytų vidurio Europos literatūrai. Tai yra, aišku, pirmas tipažas yra žydas smuklininkas, kas be ko. Žydas smuklininkas ir jis paskui kinta. Tas, pagal lietuvišką literatūrą mes matome, kaip žydo smuklininko personažas keičiasi. Ir į gerą pusę beje. Tai vienas personažas. Kitas personažas labai irgi būdingas, tai be abejo yra žydas tarpininkas, kuris dažniausiai supirkinėjo obolius, grūdus iš kaimiečių, keliauja per kaimus, toks tarpininkas, be kurio tuo metu beraštis lietuvis kaimietis visiškai negalėjo apsieiti. Kad ir kaip sukandęs dantis, nuleidęs kainą, parduoda savo grūdus. Ir dėl biznio Valančius irgi įmanavo, kad kodėl taip, nevartaliojasi tai, lietuviai. Taigi, suprantat, reiškia, Palangos juzai yra programinis kūrinys. Tai yra siuvėjas, ateina visiškai naujas personažas į literatūrą. Ne koks kaimo bernelis, tenais, reiškia, artojėlis, bet būtent siuvėjas, kriaučius. Ir mokslus išėjęs Mėmelyje, reiškia, Klaipėdos krašte. Ne bet kur. Tai va, tai čia yra naujas personažas ir Valančius šaukia, lietuvi, imkitės amatų ir jūs darykit, žemės truks, ubagais išeisit. Neišsimaitinsit su smulkiais ūkeliais. Suprantat? Nu, labai paprasta programa. Jis tikrai turėjo gerą. Ir konkurencija įsijungė jau kažkokia, kaip 20-am amžiai paskut ir pramonininkų. Po Valančiaus jau čia vėlesni laikai. Čia jau, kai atsiranda, reiškia, pirmoji lietuviška krautuvė Pilviškėse regis, Lozoraičiai ir Kačergiaus įkurta kolonialinių prekių krautuvė, ar ne? Tai čia jau yra Kudvirkos laikais, jau žymiai vėliau. Ta prasme, jis pasėjo tą grūdą, Palangos juzės personažą, pasiūlė tautai, ar ne? O paskui atsiranda tam tikros aplinkybės, atsiranda išsilavinę lietuviai, kai kas net jau baigė finansus, net ir tokių buvo jau. Ir ot, pirmoji parduotuvė, didžiulis skandalas, pykčiai, o paskui taip jau žydai nusiramina ir viskas gerai. O tarp visų šitų blogosios pusės, ar prasikiša kažkokie tai, kad nu, ten žydas padėjo, žydas ten išgelbėjo, padėjo gaisrą gesinti? Vėliau. Tas atsiranda gerokai vėliau, bet čia vėlgi yra tokie įdomus fenomenai. Šalia viso to, sakykime, Kudirkos laikais, maždaug dar ne šiek tiek prieš Kudirką, yra kunigas Tatarė. Kut aš apie jį norėjau klausyti? Matot. Tai kunigas Tatarė, reiškia, pamokslo išminties ir teisybės, ar kaip vadinė, dabar tiksliai jo tekstas vadinasi. Jo. Tai aš seniai tą knygą skaičiau rugsėjo mėnesį, tik paskutinį kartą nebepasivinu viską smulkiai. Suprantate, tai labai empatiškai vaizduoja žydus kunigas Tatarė. Visiškai išsiskiria nuo tų didaktinių apysakų, nuo Valančiaus, nuo Dovidaičio, nuo verstinių lenkiškų. Vyresnėje tikėjimo broliai jūs jos vadinate. Taip, yra neįtikėtina. Taip, atrodo, kad 20 amžiaus vidury, po antro Vatikano, reiškia žmogus tą tekstą rašė, nieko panašaus, čia 19 amžiaus. Tai Tatarės pavyzdys. Bet jo knyga išėjo Amerikoje.
išspausdinti. Svarbu, kas yra mums svarbu. Kad... Ar jie vežė atgal, aš galvojau, kaip ten buvo, ar Amerikos lietuvių tarpė taip plito, ar jie išleido ne, kaip ne, ne. Prūsijoje. Kodėl, negi šliupo raštai leisti Amerikoje nepatekdavo į Lietuvą ir dar kaip patekdavo? Veždavo, veždavo. Nežinau, kokios būdės, nemačiau, bet veždavo. Oro paštu, tai. Tikriausiai. Gerai. Čia toks buvo matyt patikrinimas, ar žmonės neužmigdėm žmonių su savo tarškėjimu. Jūs mane pristabdykit, žinot, aš pirmadienis, antradienis pamokų neturiu, man labai noriu sitarškėti. Tai gal apie varpininkus, apie Kudirką, apie šitą tautinio atgimimo sąjūdį, truputėlį kaip ten prasikišo, nežinau, nuo Daukanto prasidėjo. Daukantas pirmas čia patrodo pastaviau. Taip, jis pirmas pasakė miau. Jo, jis pirmas pasakė miau. Ir paskui per... Nu, matot, kodėl aš Daukantą čia kišu į tą negerą reikalą? Nu, yra tai, jo yra tie sakiniai, įsimetė tie žodžiai, įsimetė žydai ir taip toliau, kad prekiauti lietuviai galėjo, kom čia tie žydeliai ir panašiai. Na, mūsų istoriografija kalba apie tai, kad visgi Daukantas turėjo didelę įtaką Valančiui, kol susipyko jį, ar ne? Kad būtent Daukantas įtikino, kad Valančius turi žemaičių vyskupystės istoriją parašyti lietuvių kalbą. Nu, nemokslinė kalba, visi bajorai niekaip negalėjo suprasti, kodėl žemaitiškai, tai kiek laiko paskui nervai nelaikė lenkų kalbą išsivertė, ar ne? Tai suprantate, ir Daukantas yra tas tarsi kaltininkas, kad jis įtikino dėl tos lietuvių kalbos ir paskui, kai senatvė pas jį ten ir gyveno ir jį mokė beje vokiečių kalbos Daukantas, tai aš jaučiu, kad Daukanto įtakos čia būta tam tikros, ypatingai dėl lietuvybės klausimų, bet kartu ir tas požiūris į žydus toks. Bet čia yra tik, žino, čia taip filologiškai galima išvedžioti tos dalykus, bet realiai gyvenime, man atrodo, tokie dalykai mažai veikia, tiesą sakant. Čia daugiau veikia, man atrodo, Valančiaus kaimietišką kilmė ir panašiai. Nes matot, kokį aš dalyką pastebėjau čia. Nu, aš turiu teisę taip kalbėti, nes aš pats esu iš valstiečių kilęs, ne iš bajorų. Nu, gal biški, bet vis tiek iš kaimiečių. Va, tai suprantat, man pasirodė, negaliu to dėsnių pavadinti jokiais būdais, bet būtent Lietuvos kontekste aš ne iš vieno, reiškia, bajoro kilmės lietuvio, jau apsisprendusiu lietuvybei, ne lenko kultūrai, ne lenko kalbai, bet jau lietuvybei apsisprendusiu, bet bajoro kilmės žmogaus nerandu antisemitizmo. Čia labai įdomu. Dvarų kultūra, matyt, visgi kažką tai davė. Va, žiūrėkit, Mykolas Biržiška, visi biržiškos, tiesiog prožydiški, ar ne? Šatrijos ragana, bajoraitė, labai gražiai apie žydus rašo, labai. Žemaitė tai iš vis viršūnė. Jos apibraižą žydai, tai yra super, ar ne? Toliau Bartkevičienė, nu, Petkevičiai tai bitė, tos dvi moteris masonės, ir taip toliau, ir taip toliau. O kur bajorai išmėžuoja, kažkaip nėra antisemitizmo. Fromas Gužutis, reiškia, jis vokiečių bajoras, vokiečių kilmės bajoras. Ir vėl visur vat, visa tai yra. Ar dėl to, kad jie Pantadeu už savo laikų prisiskaitė labai smagiai ir pamatė labai teigiamą personažą Jankelį. Aš nežinau, koks yra atsakymas, nes, pavyzdžiui, Radzevičiūna taip šiek tiek taip negatyviai į žydų žiūri šiek tiek, bet o Žeško tai ne. Suprantat, Lietuvos irgi bajoraitė, nu kur Gardinas, tai ką čia ne Lietuva. Tai va, tai žodžiu, va, kažkaip va, iš bajorijos pusės ėjo daugiau galbūt šviesos visgi. Nu, čia vėlgi hipotezė. Nu, jo, o truputėlį praseinam pro tą tautinį atgimimą, pro Kudirkos kompaniją. Va, tai dabar... Ir Basanavičius. Matot, aš galbūt... Geriau aš jums iškelsiu tokį paprastą klausimą. Vaikišką, naivų galbūt. Muškit už tai mane. Mes žinome, kad Kudirkos antisemitizmas yra iš dalies inspiruotas asmeninių patirčių. Šokas Šakių mieste, ar ne? Jis atvyksta gydytojauti, pasiruošęs padėti tautai, jie gydyti ir dvasę, ir kūną, ar ne? Ir jam reikia sinomoti kambarėlį.
žydas, reiškia, žydai mato, kad ateina naujas konkurentas. Dar gydytojas lyšnasi. Nu, kuriam galui? Užteko vieno gydytojo, ateina dar kažkoks tai lietuvys, ar ne? Nu, gerai. Jie organizuoja buto boikotą. Bet taip profesionaliai, kad Kudirkai belieka apsistoti pas kleboną, įsiprašyti į kažkokią pašiūrę, kur net krosnės nėra. Ir Kudirka vargšas pirmosios mėnesius sustyręs, peršalės, gyvena tenais. Nes šokiuose, kur tik eina namukai, visi priklauso žydams, niekas nenamu. Nes Hebra taip susitarė. Negana to, reiškia, atvažiuoja koks kaimietis, klausia, kur čia daktaras, ir visi nukreipia tik pas žydą gydytoją. Niekas, Kudirkos nėra tokio, reiškia. Ir aišku, kad Kudirka dega kerštu, pykčiu. Reiškia, tai iš tikrųjų ta tokia jo vidinė inspiracija, nu, labai žmogiška, labai viskas labai aiškiai, baltai siūlai siūta, ar ne? Iš kur tas antisemitizmas, kodėl jo pirmas opusas yra, kodėl žydai nevalgė keulienos, nevalgo keulienos. Pats jo pirmas kūrinys grožinis, beje. Va, jis debiutavo šitaip, vat, kaip Načils Jevrejev. Va, tai supranta, ir tai yra vienas dalykas. O dabar du kartus Basanavičių apvagė Vilniuje. Žydukai. Stoti laikrodį nufimfinu ir paskui kažkur ten dar kažkurioje vietoje jam kažką irgi ištraukė. Du kartus kišenvagį apvagė žydų tautybės. Pats Basanavičius apie tai rašo. Bet jis netapo antisemitu. Tikrai galėjo. Laikrodis, manau, buvo brangus. Nu, Basanavičius pigių laikrodžių nenešiojo, supraskit. Va, tai va, yra du žmonės, dvi asmenybės turi asmeninės kažkokias patirtis, bet išvadas ateičiai gyvenimui padaro visai kitokis. Suprantat? Tai už tai aš matau tam tikrą tokią intrigą. Vadinasi, čia veikia kažkokie ir vidiniai kompleksai. Mes jau nebepaklausim, nei Kudirkos spiritizmo sensų neorganizuosim. Suprantat? Mes nebepaklausim jau. Bet aš turiu teisę klausti istorikų, filologų, semiotikų, kokių rimtų tyrinėtojų. Aš kaip naivus toks mokytojas, skaitytojas, aš turiu teisę paklausti. Kodėl? Kodėl Kudirka pyko iki galo, o Basanavičius numojo ranką ir bus tų laikrodžių? Yra psichologijos katedra universitete. Nu, aš pavyzdžiui, tikiuosi, kad aš dabar, nu, ko aš labiausiai laukiu? Aš laukiu ugningos kritikos ir tikiuosi, kad po 5 metų iš tos knygos, kaip provokacijos, gims 20 rimtų monografijų, krūvos žmonių disertacijas apsigins, bus naujų mokslo daktarų, nes 32 metus tos temos niekas nekušino. Tas mane visiškai pribloškia ir šokiruoja. Tiesiog, dar pakušinkim truputėlį su tatarė. Aš, ne, kur tu tos tatarės priskirti? Nu, man, aš nebenoriu apie jį kalbėti. Mane sudomino. Aš apie jį nežinojau, aš turiu prisipažinti. Ir galvoju, pasinaudosiu progą, nereikia skaityti, kaip tu ten trečios eilės raštas. Skaitykit knygą, viskas yra sudėliota, jo labiau, tiesa. Patį tatarį aš vargu paskaitysiu, bet jeigu tu papasakai. Yra, užteks. Kiek reikia, užteks. Bet žiūrėkit, šita knyga, jinai yra bjauri iš tikrųjų. Geriau jos net neskaitykit. Reiškia, čia niekaip neišės žaisti baltą juodą, suprantat? Neišės susikurti teorijos, kad dešiniai labiau linkia antisemitizmą, o kairuoliai tai šventieji angelai. Neišeis. Šita knyga literatūros pavyzdžiai rodo, kad visiška košalėna, visiška makalynė. Visai buvo. Ir vat kaip tik yra du kunigai, kurie nu, be galo šviesų žmonės. Pirmosios meilės lyrikos pradininkas Antanas Vienožindys ir tatarė, kurie aplenkė epochą. Arba kokie jautrus yra vyskupo Baranausko dienoraščiai žydams. Paskaitykit. Super. Tai nėra vat šito. Ir aš manau, kad čia yra gal ir gerai, reiškia, kad aš vietoje to, kad geras knygas skaitydamas Nobelio premijos laureatus, reiškia, kad skaičiau tos tekstus, nes aš radau labai šviesių dalykų. Aš apie tai ir norėjau paklausti, kur pradėjom nuo to Kristaus žudikų ir smuklininkų ir dabar čia pagal pedagoginius dėsnius, tai baigsim gražiai optimistiškai. Ne, dar užbaigsim dėl ko žodžiu. Aš geriau pasakysiu, kas man pačiam labai širdį nudžiugino ir aš tikrai taip džiaugiausia kaip vaikas atradęs tos dalykus. Galiu?
Nu. Žiūrėkit, tai kas man labai patiko, nu, aišku, aš, man Žemaitė, tai wow, jos akcijos tik kai šoka į viršų, reiškia, kai perskaičiau tą garso jos tokią apibraižę žydai. Ten jį pateikė 4 pavyzdžius ir visi labai pozityvus. Labai įdomi, lyginu Žemaičio psichologiją, gaisro metu, pavyzdžiui, panašiai, jis tokius, visiškai tokį gerą pozityvą duoda, reiškia, tas yra superinis apsakymas 1912 metai. Paskui apie 1900, gal apie pirmuosius metus, Višinskis parašo labai aštrų tekstą. Reiškia, ten buvo tokie puspogromiai, tokie buvo Žemaitijoje, langus išpylė piemenis kokiuose 4 bažnytkaimiuose, ar ne. Visiškai aišku, kad Ochrankus inspiruoti, čia kažkur tai 5 metų revoliucijos priešaušė, o tam laikotarpė, ne. Ir Višinskis taiga parašo straipsnį, kuriame yra maždaug tokie žodžiai. Žemės užteks visiems ir duonos užteks, įsiteksime visi. Tai yra, tai pirmas žmogus yra, kuris Lietuvoje, vat, lietuvių kalba, vat, parašė tokį tekstą, ar ne, kad, vat, kad vis, tilpsime visi, sugyvenkime kartu. Smetona pakartojo paskui. Nu, aš matau tik iki 18 metų, aš ten toliau nesikapščiau. Va, tai mane labiausiai sužavėjo Višinskis, be jokios abejonės. Vat, kapstydamasis po tą literatūrą, aš paskui, aišku, kai ten, sakiau, esu nudnikas, aš visą Višinskį perskaičiau, kiek tik buvo įmanoma. Ir na, jis, sakykime, kaip švieso žmogus, jis yra gerokai net aukščiau už Kudirką. Jis nu, kažkur taip 20-30 metų į priekį yra. Ne? Vat. Tada reikėjo dar Igno Šeiniaus romano laukti, kol vat, maždaug 30 metų, kol sulaukime pirmo antirasistinio, antinacistinio romano iš visoje Europoje, beje. Tai vat, tai Višinskis arba Bitė. Koks be galo šviesus žmogus, Bortkevičienė, nu, mes neįtikėtinas moteris turėjom. Va, bet yra šiaip šviesių pavyzdžių ir Jasiukaitis, ir Lausevičius Vargšas. Vis tiek yra žmonės, kurie reagavo, kurie pirmieji praktiškai Kišiniovo pogromo atgarsiai literatūroje atsispindi tie dalykai. Yra labai labai tokių visokių gerų dalykų, atrasta kukliai. Nu. O tu užšokit toliau truputėlį negu 910 metai, nes pamini, kad, pavyzdžiui, kokie Mačernio kontaktai su žydais. Aš, reiškia, tu nueini labai biškai, toliau, tai prašau. Dėl Mačernio? Taip. Ne, tai ne, ten visą paprastą istoriją, ten jūs žinote, kad Žemaičių Kalvarijoje vienuolyne Marijonų slėpėsi žydas. Garsus labai gydytojas. Sėduos miestelį, man atrodo, kurį labai visi mylėjo. Ir jis slėpė tiesiog, čia būtų toks Žemaičių pykčio akcija. Ir ten gatvė pirmą pavadinta. Ir tenais, ir, o kadangi Mačernio brolis buvo policininkas, kolaborantas, tai tas kolaborantas, reiškia, žinojo visą situaciją puikiai. Ir Mačernis labai saugiai eidavo į vienuolyną mokytis hebrajų kalbos pas tą žydą. Nes Mačernis turėjo tokį, jisai mokėjo krūvą kalbų, jis labai norėjo dar hebrajų išmokti. Į tą hebrajų kalbos mokė jį ne kas kitas, bet būtent tas gydytojas iš Sedos miestelio. Dabar neatsiminsiu pavardės taip staiga, bet aš kažkur turiu užsirašyti, žinau. Va, tai tokia, labai tokia, sakyčiau, nu, įspūdinga istorija ir verta dėmesio čia. Nu, ko Basanavičius tada vėl grįžtam nusipelnę žydams, kad per jo laidotuvės ir palauk, ar redaktorius pagrindinė, ar Rabinas vyriausios sakė? Reizinas. Kaip ten Reizinas ką redagavo, Markai, neatsiminė, jidėšė Vilniar Tog, turbūt Vilniar Tog buvo laikraštis, bet jis varšuvo, man atrodo, buvo spausdinas. Ten buvo sudėlėjus Lenkų lietuvių ir Lenkų žydų. Taip yra tiesa. Gudiškai buvo kalba sakyta ir jidiš kalba Reizenas sakė kalbą prie Basanavičiaus kapo. Tai tikras faktas. Nu ir kuo Basanavičius taip įtiko žydams? Na, visų pirma, matot, Basanavičius buvo mokslininkas, ar ne, mokslininko tipo žmogus. Pagal to meto kontekstą labai daug ką pažinojęs, labai gerbiamas Vilniuje. Va. Ir kažkaip sugebėdavo rasti Basanavičius su visais bendrą kalbą, daugiau mažiau. Šiek tiek prorusiškas, vardant antilenkiškumą.
kadangi reikia atsispirti, atsistumti nuo Lenkų kultūros orbitos, reiškia, reikia kažkaip formuotis. Tai sunku pasakyti, aš manau, kad čia turėjo didelės įtakos jo gyvenimas. Nu, kodėl jisai Maskvoje apsisprendžia, kad jisai važiuos, reiškia, į misiją į Bulgariją, ar ne? Rusija siekė tokios grinai įtakos Bulgarijoje, ten varžosi Austrijos Vengrijos imperija, osmanai ir rusai kišo nosį, ar ne? Ir Basanavičius praktiškai, nu, vykdo Rusijos imperijos politiką, važiuoja kaip misionierius į Bulgariją, bet jis turi savo tikslų ir savo idėjų. Tai va, tai čia virš 20 metų jis Bulgarijoje gyveno, Bulgarijos pilietybę turėjo, ar ne? Buvo net miesto tarybos narys Varnoje ir panašiai. Tai žmogus, kuris buvo, nu, praktiškai turėjo tokią dvigubą nacionalinę tapatybę, jis bulgarų kalbą puikiai mokėjo. Žmona vokietė, bet ne bet kokia vokietė, bet Prahos vokietė, ar ne? Ten vėl viskas susimakalevė. Basanavičius mokėjo, reiškia, žinojo čekų nacionalinį judėjimą labai gerai. Jisgi tas čekiškas raidės pavogė, mums parvežė į Lietuvą, kad pakeisti W ir panašiai. Taigi čia nuo čekų yra nuvokta. Čia mes visi tą žinome puikiai. Tai man atrodo, kad Basanavičiaus visiškai kitokia ir patirtis buvo. Jis buvo Europos žmogus, reiškia, o tie kiti mūsų žmonės, jie buvo tokie šiek tiek, nu taip švelniai tariant, šiek tiek provinciališki. Jie matė tikrai labai iš tokio, sakykime, Lietuvos, Lenkijos, Rusijos imperijos perspektyvos, pavyzdžiui. Nu, tokia kultūriniam trikampi, bet nedaugiau. Tuo tarpu Basanavičius iš labai plataus konteksto yra. Aš manau, kad jo tolerancija būtent iš čia yra. Jis žmogus, kuris į Lietuvą žiūri dar iš tokio ir visiškai europietiško taško. Jis tiek kaip ten bebūtų iš mūsų nacionalinio judėjimo dalyvių, na, iš dalies dar galima bajoriją priskirti, bet Basanavičius vis tiek toks turbūt vienas iš labiausiai europietiškiausių. Bet konkretikos veiksmų arba raštų prasme mes negalim pailiustruoti. Ne, aš kažko ypatingo neradau, tik tai kiek yra jo reiškia, ta tokia pusiau atsiminimo, ta lygos istorija, tas vadinamas tas tekstas, kuris buvo dar tarpukarį spausdintas ir paskui Žukas pakartojo, Baltose lankose išleido. Gal jau preklausimų perkišėk, jau dabar yra, mes jau beveik valandą lojam. Nu tai dar nesuėjo valandą. Bet jeigu yra klausimų, aš... Netemkim dirbtinai. Nu, tik, mes baigėme anksčiau 3 minutėm. Tai... Aš tave stengiuosi stabdyti kartais. Be abejo, mane reikia būtinai stabdyti. Klausimų. Aš vis sakiau, 2 dienas tylėjau, tai man... Vytau, tai pats laikytum, kad 19 amžiuje įdiegti lietuviškoms masėms antisemitiniai stereotipai. O sprendžiant iš viršelio šitas knygos, vienas, čia yra iliustracija vieno iš tų stereotipų. Iš Pureno tam tikrą dirbą. Tų laikų gyvenusiems lietuvių, reiškia, anūkams smegenyse prielaidas ir dirbo dalyvavimui holokauste. Bet aš pasakysiu tik savo nuomonę. Tai žinom. Man atrodo, kad ne, neišprovokavo. Jeigu reikėtų taip arba ne, jeigu taip griežtai reikėtų pasakyti, aš skaičiau ne. Ir bandysiu atsakyti, kodėl. Todėl, kad šita iliustracija paimta yra iš Kudirkos satyros, išleistos nacių laikais, karo metais Lietuvoje. Aš labai sąmoningai, reiškia, pasiūliau, kad iliustracija būtų tokia, kaip tekstas kartais virsta vėl kitų tekstų ir kitame kontekste. Tai aš jau man tas žino, reiškia, aš pasikartosiu, primindamas Zenono Blyno dienoraščius. At, Lietuvos nacionalsocialistų partijos sekretorius, labai svarbus šulas lietuvių naciukų, jeigu taip pavadinkime santykinai, ar ne, sekretorius savo dienoraštį su tokia ironija rašo. Va, nes jis katalikų nemėgo, sako, va, aš dabar specialiai atrenku, reiškia, ką Valančius, ką katalikai rašė apie žydus ir specialiai viską dedu dabar į lietuvišką spaudą. Reiškia, tie antisemitiniai tekstai, jie buvo prisiminti, bet praktiškai jau po tų baisių žudynių, šiek tiek vėliau. Čia tas yra įdomu, nes mes turime tos garsiosius plakatus Kaune, ar ne? Mes turime šitą tarpą, kad prieš pat žudynės, taigi žuk, tokia propaganda išlenda. Bet šitie lietuviški tekstai, grįžti prie jų, buvo prisiminta truputėlį pavėluotai, aš taip sakyčiau. Bet
tarp kitko, nu, aš naujai Lietuvą, paskui ateitį kauniškę, reiškia, esu vartis labai stipriai, ar ne? Tai tu matai beveik, kiekvienam vedavajam beveik antisemitiniai motyvai. Ištisai į laisvę, va, va. Tai ištisai, kiekvienas vedamasis beveik turi kažkokį tai prieskonį antisemitinį. Tai čia manyčiau, kad ne, nes matot, esesininko kariškiai ir Giotę skaitė, ar ne? Ne tik kokia nors juoda literatūra, Buktos žudikai turbūt irgi skaitė ir Puškiną, ir Dostojevskį, ar ne? Bent jau karininkai, bet mokykloje žinojo tas pavardes. Nepadėjo. Suprantate, tai čia aš nenorėčiau suabsoliutinti tekstų, bet tam tikram priešiškumui, pavyzdžiui, kad manyčiau, kad literatūros tekstai galėjo prisidėti ne prie holokausto, bet prie galvojimo, kad jie yra visgi kiti. O kito kūrimui, tam stereotipui, mes ir jie, tai priešpriešai, taip. Nes sakau, tik pirmas Višinskis, Povilas Višinskis duoda užuomazgą, kad mes turbūt gal net ir valstybę kartu kursime su žydis. Ką pasakė dar prieš 50 metų Adomas Mickevičius Paryžiuje? Tai neišvengiamai šitą temą susilėjo, kai apie Valančių žiūrėjo. Ir gavosi taip, kad nuseklų. Nuseklų? Nuseklų, dėja. Ančių daistas. Taip. Aš kažką panašaus pradžioje bandžiau paklausti ir dariau prielaidą, kad atėjo per paveikslus, per kryžiaus kelių vaizdavimą ir taip toliau. Bet man naujiena, kad labai įdomu, kad 18 amžiaus pamokslai yra užfiksuoti lietuviškai. Ne, yra. Yra. Labai įdomu. O 16 amžiui kokiu būdu įsitvirtino? Tiesiog importavosi kartu su krikščionybe tos antisemitinės nuotaikos, kaip atpirkėjo žudikų ar kaip? Nu, tarsi taip. Jeigu jau pradėjai, tai ir pabūt. Nu, aiškus, kad tai nėra 19 amžiaus atradimas ir kad tai atsiranda iš kažkur. Tai, nes mes tikrai visi, aš kokiausiai žinau, tą turim idealizuotą Lietuvos didžiąją kunigaikštystę, kur visi gyveno draugiškai ir pasu kažkaip netikėti kažkas nežinau. Tai va, tai Lietuvos didžiąją kunigaikštystę nėra ten ta joks tolerancijos kraštas ar pakantos visiems vieta. Yra normali europietiška valstybė. Buvo didžiulė pagunda. Pakalbėti ir apie tos vaidinimus, ypatingai Žemaitijoje, kur ten persirengė žydais, ten Jėzų ten reikia saugoti, ten jie puola jį ir panašiai. Tai buvo galima ten keliauti ir niekada nebaigti, bet galvoju, nu, reikia liautis ir lioviausi. Bet kaip su, jeigu Valančius dar pripažįsta, kad Juozapas žydas, kad Marija žydė, ar ne? Žydelka, taip gražiai. Žydelka, jo. Tai iki tarpukario sugebėjo taip kažkaip išplauti, transformuoti sąmonę, kad prisiminiau miestelio romansą, va tam žinot, visi Kanovičius dabar, kur jisai rašo, kad per Pesachą ateidavo policijos viršininkas su jo tėvu ten į antrą sederį, gal ne į pirmą, ir jie kiekvienais metais ginčydavosi, ar gali būti Jėzus žydas, ir apaštalai žydai, ir Marija žydė, kad pagal tą policininką, nu negali būti, nu kurgi dabar čia dievas bus žydas, nu baikit jūs, nesąmonė, žinai. Ir jie visą vakarą taip ir praleisdavo, bešvesdami ir besiginčydami. Gerai. Sovietų laikais, kai iškeliaudavo, buvau Pečiorų vienuolynės Stačiatikį, ir man vienas toks piligrimas iš Briansko, sako, Hristos neįvyrėj, on svetavo duchą. Taip, kad labai atsimenu, jis sako, su barzda, dar, aš irgi su barzda buvau, tai sako, tai tožis, snakšiškas, sako, tožis Brensika. Nu, nesakau, jas Vilniusą. Vyta, bet taip. Tie žydai pagal moterį skaičiuoja. Nu, taip, bet jau ne... Taip, kad nesigavom. Nu, kad iš Brensko bitės visai kitaip skaičiuoja, o čia ne žydai skaičiuoja. Taip, koks klausimas? Klausimas toksai keistas iš tikrųjų. O kas buvo anksčiau? Kiaušinis ar višta? Yra, tu pradėjai nuo to, kad Valančius atseit stengiasi atitikti požiūrį.
Manau, kad taip, čia hipotezė. Ne, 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 bet aš su to sutinku. Problema, kad aš iš tikrųjų netikiu, kad literatūra padarė žudikus. Literatūra... Aš irgi netikiu. Nu, žinant, kas tie žudikai buvo, man teko dirbti su nemažai bylų. Jie bendrai kaip ir nelabai skaitė. Žmonės paprasti buvo, bet manau, kad tas gyvuminis antisemitizmas jis egzistavo, nežiūrint į tai, ką rašė Žemaitė ar Valančius. Nu, netikiu, kad buvo žmogus paskaitas Žemaitę. Turi atsakymą vieną. Ne, tai aš čia kaip ir klausimas daugiau, nes iš tikrųjų nu, viskas įvyko ar, tas keletą savaičių vasarą. Kai propaganda žudimo, nu tikrai jinai neegzistavo. Niekas nežino, kad reikia žudyti. Patys vokiečiai nelabai žino. Taip kad tas propagandos veiksnys man atrodo nu, pakankamai abejotinas, kai propaganda kalbu apie literatūrą. Taip kad va, čia aš norėčiau tas nuomonės savo. Ar propaganda lemia tai, kad įvyko holokaustas, apskritai spausintas žodis? Surišta literatūra ir holokaustas, sakysim taip. Nemanau, kad ypatingai kaip nors surišta. Pasiteisinimams galbūt, paskui, vat, pavyzdžiui, kai jau žydų turto pasiimi namuose ir tada prisimini galbūt iš pasąmonės kažką, kad čia kiti, kad čia blogi ir panašiai. Bet man atrodo, matot, čia dar, čia aš nenoriu į tą dabar lysti, bet nu, aš jau esu pateikęs jau tą pavyzdį, aš dar kartą pateiksiu rašytojo vienuolio pavyzdį. Rašytojas vienuolis, kaip žinote, jisai buvo Lietuvos savanoris. Jisai buvo kaip korespondentas karo, vienuolis Žukauskas iš Anykščio, ne? Ir jisai 19, kažkur 20 metais Lietuvos Aide prirašė daug bjaurių antisemitinių straipsnių. Tiesiog bjaurių. Kaip žydai neleidžia mums verslo sukti ir panašiai, panašiai. Jis atvažiavo į Anykščius, kaip vat, žmogus nusipelnęs Lietuvai, prisidėjęs prie jos kūrimo, steigė vaistinę ir vėl boikotos, kaip Kudirkai, ir vėl jam nesiseka. Ir ten žydai su tokiu Lenku jam vaistininkas ir gydytojas visus pagalius kaišioja, klientų neturi, ant bankroto ribos, ir jis ten ištisai aido laikraštyje zyzė. No, ir vat štai, jeigu mes išimtume šitą epizodą, ieškotume kokių nors antisemitinių gražių frazių, mes galim labai lengva ranka Valančių, tai vienuolį pavadinti antisemitą. Dar vienas niekšas, ar ne? O karo metais yra liudijimai, yra tikrai istorija. Karo metais, kai pradėjo tik šaudyti Anykščiuose žydus, vienuolis, kad, sakė, aš maniau, kad aš išeisiu iš proto. Jisai taip patiria tokį šoką, kad eina pas kleboną Anykštį ir jie važiuoja į Uteną, eina pas gestapo viršininką, pas vokiečių administraciją, taigi nedaug tų žmonių ten, ar ne? Kontorą, reiškia, ir sako, nežudykite žmonių, jie nieko nepadarė ir panašiai, panašiai. Pradėjo jiems aiškinti, kaip gyventi. Jie sako, jūs dinkit greičiau, kol nepasilikomės jūsų dar čia. Ir jie grįžta atgal į Anykščius, nuleidė uodegą, supranta, kad situacija yra beviltiška. Tai supranta, tai čia, ot ką reiškia ta ekstreminė baisi situacija? Tai reikia kalbėti turbūt apie holokausto vadybininkus. Čia yra čia puiki vokiečių vadyba, kuris suveikė lietuvių rankomis ir lietuviai mulkiai pasirašė po to. Vėlgi dėl jų kiekvieno vėl žišaužė skirtingas motyvas, reiškia, motyvacija labai skirtinga buvo. Va, tai va, su ta literatūra, su tais tekstais kaip yra. Tai vėlgi mes visiškai negalime sakyti, vat, o kaip būtų Kudirka pasielgęs karo metais, o kaip Valančius. Valančius, aišku, būtų slėpęs. Tai čia ir Arkliui, aišku, kad jis būtų organizavęs žydų slėpimą. Va, tai subtilus dalykai. Ir kitas dalykas, šitose tekstuose jūs rasite mano užuominas visų beveik žmonių, kurie bent šiek tiek ilgiau gyveno, požiūris į žydus jų tekstuose, publicistikoje, grožiniai literatūrai, eilėse ar belekur, reiškia, silpnėjo. Nežinia, kodėl, ar žmonės pavargo, ar ką.
Bet taip jau yra, kad, sakykime, nu, vienas iš tokių, nu, tokių jau nuseklių antisemitų, Petras Vileišis, mūsų herojus, tarp kitko, nacionalinis, tai yra absoliučiai, man ras, normalu. Reiškia, tai jisai jaunystėje ir amžiaus vidury maždaug nemažai išpylė daug pamazgų ant žydų tautos, ar ne? O senatvėje jau nebebuvo toks radikalus. Ir tas jo laiškas toks vienas gražus išlikęs, sako, kai jis bankrutavo Tbilisyje, kai bolševikai banko sąskaitas jau užlenkė ir jisai uždirbęs naujus milijonus, grįžo basas tiesiog į Lietuvą, ar ne? Jisai sako, niekas man nebe, tik žydai man bepadeda, niekas man daugiau nebepadeda. Jis taigi vat, kažkaip išlenda žydai, kad jam padeda. Tai vat, čia tokie yra vat, niuansai. Tarp kitko, nors aš remiausi tik literatūriniais tekstais, bet man buvo labai svarbu kontekstai, laiškai, atsiminimai apie tą žmogų, kuris rašė tuos tekstus, pavyzdžiui, ir biografijos, kokias aš ten sulasiojau, kokias radau, bet stengiausi visų tų žmonių, kurie čia yra kalba, jeigu tik rasdavau visas, iškodavau, skaitydavau biografiją, žiūrėdavau, kaip jo gyvenimas asmeniškai dėliojosi. Ir tarp kitko kartais rasdavau atsakymus, būtent biografijoje, arba net netikėtose atsiminimuose. Va. Gal dabar jau laikas būtų... Gerbėm vieną klausimą. Grįždamas... Apsipirkti reikia jums dar. Grįždamas į tuos laikus. Vienos laikus. Tuo metu, paties minimų laikotarpiu, vyko Dreyfuso procesas. Taip. Ir Kišiniovo pogromas, kaip atsimenu. Taip. Ar, reiškia, skilo labai aiškiai ne tik Prancūzija į dvi stovyklas, bet ir daugelis Europos šalių aptarinėjo, tarp kitko šitą aptarinėjo labai gyvai Lietuvos žydų inteligentija. Rusiškai rašantį, lenkiškai rašantį... Ir Lietuvos spaudą. Taip, žinau. Taip, gyvai. Reiškia, nuo to laiko ta linija taip ėjo, įsirėmė į antrą pasaulinį karą Prancūzijoje ir taip toliau. Tai ar atsispindėjo lietuvių publicistikoje kaip nors? Tuo metu... Dreyfuso procesas ir Kišiniovo pogromas. Į šitą klausimą ketvirtadienį Heifetzo salėje jums atsakys tyrinėtojas Linas Venslauskas, kuris parašė puikią knygą apžvelgdam 150 metų laikotarpį, tarp, nuo mano laikų beveik, bet jis paėmė ir visą dar Smetonos laikotarpį. Maždaug 150 metų laikotarpį, būtent lietuvių žydų santykiai spaudoje. Jūs gausite pilną paketą ir bus knyga ketvirtadienį pristatyta, mes kartu dviese ten busim tokie semų dviniai ir kažką tai čiulbėsim. Tuomet aš jau prie jūsų atsiprašau trumpas klausimas. Ar lietuvių rašytojai buvo tiek konservatyvus ir tokie populistai, kalbančio laikinę kalbą politinę, kad jie apsiribodami žydų kaip svetimo įvaizdžių, niekaip nepavaizdavo žydų kaip progresų nešėjų, miesto visitojų, inovacijos nešėjų ir taip pat. Tuo pat metu veikia ir Frenkelio fabrikas. Mandras klausimas, bet geras. Valančius, kaip pavyzdį, į ką reikia žiūrėti, vokiečiai. Vat nebereikia Palangos Juzę, jis nutrėmė į Mėmelį. Bet paskui ten ir kitur jis rašo, kad roputės reikia, bulvės reiškia, žiūrėkit į vokiečius, kaip vokiečiai nebadauja, kaip bulvės augina ir panašiai. Vokiečiai, prūsai. Ir ten jis, bet to ten draugas ten buvo, ten Zibermanas, jo ten toksai klebonas Tilžės ir panašiai. Pirmieji pavyzdžiai, kad žiūrėkite į žydus, yra Matulaičio, tokio kairiojo daugiau, ten yra tokių aiškių užuominų, kad reikia pasimokyti iš jų. Šiek tiek yra užuominų net Valančios beje. Tokio biškis, tokio su pavydu gal net šiek tiek ir panašiai. Netgi Kudirkos yra tokių užuominų. Tas pats Petras Vileišis, kuris pyksta ant žydų, bet sako, žiūrėkit, kaip jie, kodėl žydai viską daro, mes irgi ką negalim be tarpininkų ten grūdus parduoti. Daugantas irgi rašo, kad... Daugantas lygiai tą patį sako, bet jis nesako, kad imkime pavyzdį, bet imkime te, kad iš jūs, kai eina čia, kad neteitų. Jo, kad jo yra, patys galim vartaliuoti. Apsėdė jo vartaliuoti, sako, apsėsim be jų, reiškia. Tai vat, o aišku, rimčiausiai jau tokia jau kaip yra, kaip, jau tikrai kaip paradigma, kad žiūrėkime į žydus, kiek galime išmokti, aišku, žemaitį. O šitas tekstas, sakau, jį galima mintinai išmokti, ten tikrai vat, visur žiūrėkit, kokie jie solidarūs, kaip viens kitam padeda, kokie jie empatiški. Nu, vaikeli, ten puikus tekstas.
Va. O paskui ten daugiau jau yra tenais, bet yra, tada jau ten įvairiau jau būna, įvairiau. Apie išsilavinimą, raštingumą nekalba kažkur tai, nes, tarkim, pagal surašymo duomenis, kad trečiais, 85 metais buvo, tai žydai buvo raštingiausi antroje vietoje, kas įdomu, su direktorių mokykla spaudos draudimo metais ir draudimo visų. Vaikais antroje vietoje buvo lietuviai čia iš šito tomo. Ne Baltijos vokiečiai? O čia Rusijos imperija. Ai, nu taip, nu gerai, taip. Ne, nesutinku, be abejo. Čia Valančiaus programa taip veikia. Jis buvo švietėjas. O visiems mūsų stereotipas kalba, kad jis buvo blaivystės sąjūdžio herojus maždaug. Šiaip jis buvo didis švietėjas. Grundviko lygio, kaip nu, Danijos pavyzdžiui. Dar yra programoje žodis leidėjams, kaip sugalvojo tą knygą leisti, Mantas. Jo, iš tikrųjų, tai aš tai daug nekalbėsiu, kaip sugalvojo labai paprastai. Išeikite. Labai paprastai, mes leidom prieš tai Toleikio atsiminimus, o mažo to Toleikis, kad sakėt, neaišku, kas yra Toleikis, man yra visiškai aišku, nes jis yra mano mokytojas. Tiesioginė prasme, buvau jau moksleivis mokykloje. O kaip direktoriui reikia pasakyti tik tai du dalykus. Tai pirmas yra tai, kad be geros valios fondo geros valios, nieko čia nebūtų ir tos knygos neturėtume. Tikrai taip. Antras dalykas yra, nutiko tokia nelaimė žmogus, kuris turėjo atvežti knygas susirgo. Dėl to knygų yra apie 20, tai yra tiek, kiek aš savo rankose atnešiu per Gedimino prospektą. Tai, jeigu kažkam neužteks, atsiprašau. Va, ir man tas man labai padėjo redaguojant knygą ir taip neniurzgėjo. Buvo labai lengva su juo dirbti. Kažkaip paprastai viskas. Taip. O pats žodis žydanko, paties akimis, yra pejoratyvinis, neigiamas, ar čia yra norma, kuri neturi neigiamas konotacijos? Mano namuose nebuvo neigiama. Mano namuose, mano mama, ne. Žydirkykė, žydalka, ne. O, bet nuo intonacijos priklauso. Žydas? Žydas. Mano skiriasi. Mano pravardžiavo žydukas, kas yra teisybė, bet kai pravardžiavo. Galima aš tą lūšką pasakysiu, mamaitas vieną. Čia žmona sako ne. Nu, gerai, nesakysiu. Negalima taip. Čia yra cenzūra. Ką? Taip suintrigavo, dabar sakyti. Aš jums paskui jausi pasakysiu, gerai, viskas tvarko. Gerai, kažką norėjau. Taip. Gerai, pasakysiu būtinai. Tai, matot, čia viskas priklauso iš tikrųjų nuo intonacijos, ar ne? Ateina. Aš tarp kitko šitą skaičiau ir policijos dokumente 41 metų. Surinkome visą žydelkas, nes kai buvo jau iš policijos būstinės Vilniuje, nuorodas sutelk žydus prie kelių, taip toliau. Tačiau neigiamas tas žodis, visiškai neigiamas. Jo, tai ten surinkavo, ten visas žydelkas, reiškia, vieną vietą, reiškia, tai buvo holokausto pradžia, rugsėjo pradžioje. Jo, sutinku. Taip, turbūt žiūrint, kokiam kontekste vartojama tas žodis. Atgimimo priešaušrio frazė, kurią neseniai išgirdau apie profesorių Veisaitę. Viena garbi moteris su laipsniais mokslinės, ane, mato, kaip Irena Veisaitė atsiveda savo studentes, teatro sekciją, greičiausiai, ir sako, ir vėl tas žydelka tos savo studentus atsitempė. Viskas aišku. Tai va, tai nuo intonacijos. Aš mokinius vadinu katinėliais, bet jie dėl to nepyksta. Tai, ar taip, Olivija? Gerai, tai kad paskutinis, o kada bus antra dalis? Oi, ne, noriu palsėti, leiskit man knygų paskaityti šiek tiek. Ne, rimtai, tai neturiu ambicijų kažkokių ypatingų. Aišku, yra pagunda į Smetonos laikus biškį kišti nosį, nes yra Krėvė, Ignas Šeinius, ten yra labai įdomi autorių. Krėvė Silkis. Silkis taip irgi. Dovydas Judelevičius, tarp kitko, labai įdomi, tokia privačiam pokalbį yra man pasakęs netikėtą labai dalyką. Pasirodo, kai pasirodo Smetonos laikais tarpukario Silkis, kai pasirodo apsakymas, kyla didelis šaršalas
antisemitinis apsakymas ir žydai puolė Krėvį. O, sako, o kaip su Kudirka? Ne, ne, Kudirkos nelieti. Nu, reiškia, himno autoris, matyt, čia geriau nekiškim nosis viskas. Bet, vat, bet Krėvį kliuvo už silkės. Nors man atrodo, kad tai yra fantastiškas, krikščioniškas ir, ir labai empatiškas apsakymas. Ir ten jokio antisemitizmo nėra, nei, nei kvapo. Nu. Nu, dar, dar vienam klausimui. Ar padarysim kokią fotį didelį, kokią aš atsistosiu, taip reikšmingai žmonės atsistosiu. Labai gera mintis, jo. Aš tave padariau kalbantį, bet dabar tu su visais iš tikrųjų. Tai, tai ar, ar tu dar norėtum vieną, vieną partiją improvizacijos paleisti? Nežinau, ką, nu, ką aš galiu pasakyti. Skaitykit. Ai, verta, o dabar darysiu tokį, tokią pirklišką, tokią gerą reklamą, sakys, kodėl verta knygą pirkti. Žinot, kodėl? Ką Toleikis rašė, čia yra figne. Bet suprantat, bet čia yra labai daug citatų. Ir aš stengiuosi būti sąžininkas, kad manęs neapkaltinti, kad Toleikis iš konteksto kažką išplėšė, rado kažką bjauraus. Yra, jeigu koks eilėraštis yra bjaurus, tai jis yra visas. Čia man antisemitai galėtų šitais kažkokie premijas skirti už tai. Jiems nereikės, jie gitingi skaityti knygas, tai čia viskas vietoj. Va, tai jeigu rimtai, tai ne jokais, bet iš tikrųjų yra daug, daug citatų. Ir, ir, ir aš jūsų dalę palengvinu, jums nereikės duoti skuistis po, po bibliotekas, ieškoti kažko. Jeigu labiau susidomėsit, tai galėsit tikrinti, ar Toleikis teisingai citavo, pavyzdžiui. Nu, tada bus atskira intriga. Bet, bet stengiuosi niekur nekišti savo nuomonės per daug. Na, bet vis tiek aš kai kur nuturėjau pasakyti, kad, kad tarkime, vat, Kudirka mokėsi iš Prancūzijos antisemitų, ar ne, ir panašiai. Tai aš nu, buvau priverstas tą pasakyti, bet šiaip stengiausi taip jau, taip, taip nepiršti per daug savęs. Jūs, jūs, žodžiu, aš pasitikiu jumis. Jūs perskaitys, jūs saugia žmonės, reiškia, jūs perskaitys, viską suprasit ir, ir, ir bus aiškiai. Bet toliau, čia jokių koncepcijų mandrų nėra, nes, nes aš bandžiau save įkišti į... į istorizmo metodą, Grinblatas ir taip toliau, Litvakas, čia aš kažkaip glaudžiuosi prie jo širdies, bet tik tai labiau jam pareklamuoti tą parašiau. Iš tikrųjų, ten, joks aš ten istoristas, bet tiesiog Toleikis, kuris kaip kokia bobutė pasakojo, ką jis skaitė, ką jis rado ir viską dalinasi savo įspūdžiais. O tautosiu, kad čia irgi dauta? Ne, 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 nu kur jau ten, Adlistkienis, yra lietuviškų tekstų apie tai šiek tiek. Kitas lietuvių folklorio, Angliskienės, man atrodo, yra tekstas toks. Yra knyga tokia, mėlsva, aš turiu ją, jeigu ką paskolinsiu. Man tai labai imponuoja tas toksai sąžiningas pateikimas ir, žinai, lengviau yra pasiemus keletą kažkokių citatų ir kūrinių vystyti savo teorijas ir rodyti, koks jis protingas interpretatorius, kaip giliai žiūri į istoriją. O čia yra toksai darbas, kuris iš tiesų vertingas, informatyvus ir reikia tik tai... Aš paskutinį pavyzdį ir baigiam. Gerai, negaliu prieštarauti. Ne, ne, žiūrėkit, seniau, prieš, prieš tūkstantį metų, kai aš pirmą tekstą šiek tiek tokį pirminį išperėjau apie tai, aš taip labai drąsiai pasakiau, nu, kad dėja, sorry, Maironis toksai biškiai negerai rašė, negražu. Ten yra tie paskutiniai tie... eilėraštis tokie ksenofobiškai, ne? Ir jis man toks ksenofobas ir netgi antisemitinis kvapas, ne? Bet, kai perskaičiau biografiją, ten nieko neradau, bet kai perskaičiau atsiminimus įvairių žmonių apie jį, mano požiūris visiškai pasikeitė. Maironis nebuvo antisemitas, bet aš iš pirminių įspūdžių beveik buvau įsitikinęs, kad jis buvo toks klasikinis ksenofobas ir toks klasikinis katalikų, reiškia, nu, toks tradicionalistinis kunigėlis ir nieko daugiau, nieko panašaus. Biografija kalba visai ką kita. Tai va, tai žodžiu, kontekstai labai yra svarbu. Negali išplėšti vien tik vieną tą nuogą tekstą literatūrinį, reikia žiūrėti, kokie paveikslo rėmeliai paauksuoti ar nuzulinti ir jų nesimato. Ir kaip evoliucionuoja pats autorius ir kaip kontekstas aplinkui keičiasi visą tai gyvas organizmas visada, kaip net ir ši diena. Žodžiu, atrodo, mes čia bjauri, bet ne taip ir bjauri, visai neblogai palyginus europiniam kontekste. Nors va, Jurgita pasakė, kad nebuvom tokia tolerancijos oazė, žinai. Be abejo, sutinku 100%. Kiek, taip, taip, taip. Kiek dar dabar reikės visko per... Bet to ir įdomu viskas, visas gyvenimas.
Tai kągi, laikykim, kad labai pasisekė renginys, nes baigiam beveik laiku, taip kaip numatėm. Kaip prižadėtum. Tai svarbus kriterijus. Taip kaip užsibrėžiam, nes paprastai aš sunkiai suvaldau ir nusitęsė į 3 valandas. Taigi aš neusičiaupiau visą laiką, tai kaip... Aš tada aš čia būtų net nepajutai, labai meistriškai šį kartą padarėjau. Tai ačiū labai ir...